Sveiki, mūsų InfoCovid, InfoCast žiūrėtojai, klausytojai. Šiandieną mes, kaip ir kiekvieną kartą, pakalbinsime įdomų pašnekovą. Ir tai bus mūsų gydytoja klinikinė farmakologija, būtent Lietuvos sveikatos mokslų universiteto Kauno klinikų gydytoja ir Europos medicinos agentūros ekspertė Simona Sinkevičiūtė. Simona, sveiki. Labai smagu, kad ir toliau jums įdomu temos apie racionalų vaistų vartojimą. Taip, labai įdomas ir žinot, dėl ko šita tema būtent apie antibiotikus kyla, dėl to, kad na, vis daugiau klausimų kyla apie antibiotikų vartojimą ir COVID metu. Ir aišku, aš irgi išgirstu tiek iš kolegų pasidalinimų, tiek matau atveju, kai skiriami antibiotikai tiesiog, na, tiesiog atkaršiuoja, netgi kartais būna, vat, susivakcinuoja žmonės ir sukaršiuoja ir jiems skiriami antibiotikai. Tai būtent pakalbėkime, nu, kada būtina tikrai jau skirti antibiotikus ir būtent šios pandemijos arba šios susirgymo metu ir kada jie efektyvūs yra. Tai o kas yra tie antibiotikai iš viso? Nu kas jie per vaistai? Taip. Tai antibiotikai yra vaistai, vaistų grupė, labai plati iš tikrųjų vaistų grupė didžiulė, kurie yra, jie veikia prieš bakterijas, tai yra jie arba nuslopina bakterijų augimą, sustabdo jų augimą, arba jie nužudo, taip sakant, tas bakterijas. Ir labai, labai svarbu yra suprasti, kad antibiotikai turi tam tikrus nepageidaujamus reiškinius, komplikacijos gali atsirasti juos vartojant. Tačiau jų indikacija, tai yra tikslas, kodėl antibiotikai yra skiriami, yra bakterinė infekcija. Taškas, nei karščiavimo, nei kosulio per se, nei ten dar kažkokių simptomų negydo antibiotikai. Jie yra skirti sunaikinti bakterijas infekcijos židinyje. Tai tiesiog bet kuriai bakteriniai, pavyzdžiui, šlapimo takų, kvėpavimo takų, kaip pneumonijai, plaučių uždegimui, kitaip liaudiškai vadinamam. Taip, taip nu, jeigu infekcija sukėlė bakteriją, tuomet ją reikia gydyti antibiotikais, dažniausiai. Turbūt čia yra vienas svarbiausių dalykų, kuriuos gydytojai išmoksta medicinos studijų metu. Tai yra suprasti, kokie sukėlėjai sukelia skirtingų organų sistemų infekcijas dažniausiai, nes skirtingos bakterijos sukelia skirtingas infekcijas. Taip, tai ką išmokstam, kokie sukėlėjai yra dažniausi skirtingai organų sistemai. Kvepavimo takam, šlapimo organam, ten, pavyzdžiui, širdies gali būti infekcinis endokarditas. Ir išmokstam, kurie sukėlėjai yra dažniausi. Ir kai pradedam gydyti, mes dažniausiai dar neturim pasėlio rezultato, tai taip skiriam empirinę, taip vadinamą antibiotiko terapiją, tačiau jinai nėra tokia, nu vat, o, man patinka šitas pavadinimas. Ne, jinai yra iš atsineštų žinių, nes žinome, kokia bakterija, kokia dažniausiai infekcija sukelia. Kiek suprantu, pagal amžių irgi skiriasi, pavyzdžiui, kai būna po transplantacijų dar irgi tokios būklės, taip? Tai vienareikšmiškai skiriasi ne tik pagal amžių, bet ir kaip jūs sakote, pagal būklę. Tarkim, vaikas, kuris eina į darželį, ar ne, jam yra būdingos turbūt labiausiai virusinės infekcijos, taip, nes jos ten labiausiai siaučia. Ir tos bakterijos bus vienokios. Tačiau, tarkim, kareivis, kuris tarnauja kariuomenėje, ar ne, ir jam staiga pasireiškia tam tikri simptomai, kuriuos mes žinom, mes ten įtariam kažkokią sunkią kitokią bakterinę infekciją. Tuo tarpu pacientas, kuris... Įsivaizduokim, pavyzdžiui, du tokius vidutinio amžiaus vyrus ir jie serga abu hipertenziją, cukriniu diabetu, tačiau vienas serga lėtinio obstrukcinio plaučių lyga, yra rūkalius, daug metų jau serga, galbūt jau jam būna komplikacijų ir kitas neserga tą lėtinio obstrukcinio plaučių lyga. Tai šitie du pacientai antibiotikų atžvilgiu yra labai skirtingi, nes turbūt tam pirmajam, kuris serga loplu, vienokia flora sukels infekciją, o tam kitam jau visai kitokia, nors kitos jų lygos, demografiniai duomenys gal ir yra panašus. Po transplantacijos vėl kita situacija, ar ne? Vartojant imunosupresinius preparatus, tai pacientai žymiai imlesni tokiom bakteriniam infekcijom, kur normaliai mūsų organizmas puikiai susitvarko. Tai taip, labai priklauso nuo to, kokios yra gretutinės paciento lygos, ar jisai buvo ligoniniai per pastarąjį laikotarpį, kokius antibiotikus anksčiau pacientas vartojo, kokiom infekcijom anksčiau sirgo, gal jam jau buvo anksčiau sukėlėjai nustatyti ir taip toliau. Taip.
Labai tikrai išsamei, ačiū. Dabar net ir aš supratau, gerbėmėjai žiūrovai. Iš tikrųjų, tai kiek mes žinoma, ne, dabar apie tą COVID-19 ligą, tai vis dėlto tai yra virusinė liga. Taip. Tai kaip su tais antibiotikais, nes kiek dabar, kiek, kas daugiausia, dar iki šiol laikotarpio, iki to COVID-o, dar plius minus, ne, nu, tie karšiavimai ir tie kosuliai. Bet dabar, kai būtent tas karščiavimas ir kosulys dažniausiai siejamas būtent su COVID infekcija, tai tas antibiotiko būtent skirimas tarsi tapo kasdienybė. Tai bet ar tai yra racionalu? Ne. Gal pradedant, ką reikėtų pasakyti? Tai kad taip, visų pirma, COVID-19 infekcija tai vienareikšmiškai yra virusinė. Nu, mes čia neturim taip, jokių diskusijos. Taip, taip, taip. Ir virusinių infekcijų antibiotikai negydo. Ne. Kodėl klinikiniai praktikoje kartais yra skiriami antibiotikai esant virusiniai infekcijai. Tarkim, yra tokių nuomonių, kad profilaktiškai, ar ne, kad neišsivystytų sunki bakterinė infekcija, plaučių uždegimas bakterinis ir panašiai. Tačiau nėra įrodymų ir yra kaip tik priešingų įrodymų, kad antibiotikų skirimas profilaktiškai esant virusiniai infekcijai tikrai nepagerina pacientų išeičių ir netgi jas pablogina. Tai infekcijos kokie yra požymiai? Karščiavimas, gali būti kosulystas ir COVID-u yra būdinga, ar ne, dusulys. Ir turbūt išdiferencijuoti, ar tai yra bakterinė ar virusinė infekcija, ar galbūt jau prisidėjo prie virusinės bakterinė, ar ne, padeda anamnezė paciento, klinikiniai simptomai, tačiau žinoma, labai svarbu yra ir laboratoriniai tyrimai, radiologiniai tyrimai ir taip toliau. Tai, bet kalbant apie racionalumą, ar ne, tai kas yra racionalus vaistų vartojimas? Tai yra tinkamam pacientui, tinkama dozė, tinkamas vaistas, tinkama gydymo trukmė, už tinkamiausią kainą jam ir visuomeniai. Ir, na, tiesiog tai yra labai sunkus sprendimas, tarkim, neskirti antibiotiko, ar ne, nes tikrai iš gydytojo pozicijos yra labai baisu praleisti bakterinę infekciją, ir, nes nuo jos pacientas gali mirti, ar ne, gali būti sepsis, sunkio superinfekcija kažkokia ir panašiai. Ir tada, turbūt, pavyzdžiui, jeigu reikėtų skirti empiriškai chemoterapiją, įtariant piktybinį naviką, tai niekas taip nedarytų. Nes visi supranta, kokia pavojinga yra šalutiniai reiškiniai chemoterapijos, ar ne? Ir jie tučto jau pasirodys, jeigu pradėsim ten iš niekur nieko kažkokį chemopreparatą lašinti. Tuo tarpu paskyrus antibiotiką, nu, gal paviduriuoja, gal čia taip, gal anaip. Ir man atrodo, kad kadangi ta problema neracionalaus antibiotikų vartojimo, kadangi jinai yra atidėta, jinai nebūtinai va čia ir dabar ištinka, ar ne, tą gydytoją, kuris išrašo pirmą tą antibiotiką. Jinai yra atidėta, jinai ne visiems išsivysto, mes tokiu labiau populiacijos lygmeniu matom tą problemą. Pavyzdžiui, išrašo gal ambulatorinį grandį gydytojas, o komplikacijas jau gydom stacionarinį grandį. Ir tada to racionalumo kažkaip savo darbe tu gali ir nepajusti. Nu, ta prasme, kad tu gali nepajusti, kad tu elgiesi neracionaliai. Gal kaip ir supranti, bet va tą akimirką, kai pas tave ateina sunkiai sergantis, karščiuojantis pacientas, nu dėl visa ko ir išrašai tą antibiotiką, nes nu gal nieko nebus. Ir tai yra labai žmogiška. Dėl to visuose antibiotikų vadovėliuose, bent jau kur klinikiniai farmakologai rašo, tai yra skyrius apie racionalų sprendimų priėmimą, atsakomybės dalinimąsi, apie, nu, va, tokius psichologinius dalykus. Nes, man atrodo, čia tikrai labai svarbus ir tas momentas. Taip, bet tų komplikacijų būna tikrai nemažai. Taip. Ir jų, ir tiek viduriavimų, sakykime, ir klostridijų, taip, infekcijų, tai yra būtent susijęs su tuo pertekliniu, kartais antibiotiko terapija, taip, ir bėrimai, sakykime, alerginės reakcijos išsivystančios. Na, alergija nėra tokia dažna nėra komplikacija, bet visos kitos tai vienareikšmiškai. Ir klostridijos viduriavimas, bet baisiausia tai yra rezistentiškumas. Taip, taip. Nes kiekvienas antibiotiko kursas suvartotas prisideda prie to, kad mes vis selekuojam ir selekuojam tuos mikrobus, kurie aplinkui mus yra, ir juos padarom vis atsparesnius ir atsparesnius tiems antibiotikams, kuriuos vartojame. Tai čia turbūt yra viena esminių problemų, apie kurią nu, tikrai labai sunku savo tokioj, sakau, kasdienį praktikoj susimastyti ir vat, į tą kiekvieną paskirimą recepto rašymą taip žiūrėti labai atsakingai. Tai taip, problemų yra daug ir, na, galų galiai yra ir kiti reiškiniai ten, kai kurie antibiotikai slopina kaulų čiulpus. Taip. Yra tokių, kur ilgina tokį kūtą tarpą, ta prasme, širdies kardiogramai padaro pakitimus ir jeigu pacientas turi kitų širdies ligų, gali suvirpėti skilveliai. Tai daug visokių tokių situacijų yra, tai
tai labai, nu, ta prasme, svarbu galvoti apie racionalumą, bet tai yra tikrai sudėtinga. Ypač, kai daug dirbi, skubi, ir tau rūpi tavo pacientas, ir tu bijai kažką praleisti, ir tada, nu, dėl viso ko. Va taip. O gal, žiūrėkit, na, kalbam čia apie tą racionalumą, kalbam apie tą jau racionalų skirimą, tai galbūt yra tokių antibiotikų, kurie yra silpni. Ir sakykim, nu jau jį paskyrus, sakykim, kokį nors peniciliniuką. Jo. Tai jau tikrai nieko nenutiks, jeigu čia pakosės kas nors ir va tą amoksiciliną, kokį peniciliną, kurie yra ten siauresnio spektro, nu gal jie silpnesni. Tai kaip jūs, taip, taip, tai jūs tai suprantat, kur čia yra skirtumas, bet iš tiesų. Žmonės taip kartais galvoja irgi, nežinau, nu tikrai daug kas taip galvoja, kad antibiotikai yra silpni ir stiprus. Tai pavyzdžiui, ten koks nors meropenemas, tai yra stiprus antibiotikas, o vat penicilinas, oksacilinas, tai silpnas. Bet nieko panašaus. Man atrodo, reikėtų pamiršti tą į antibiotikus žiūrėti per prizmę stiprus, silpnas. Antibiotikai turi savo veikimo spektrą ir jie veikia konkrečias bakterijas. Kai kurie persidengia ten, kai kurie sutampa, kai kurie visiškai skiriasi. Bet su tuo pačiu, tarkim, oksacilino, ar ne? Visiškai paprastu betalaktaminio antibiotikų, jeigu mes turime stafilokoką, kuris jam yra jautrus, net ir sepsi, kuo puikiausiai pagydome. Parinkę tinkamą dozę, pacientui pagal jo svorį, amžių. Ir nereikėjo bijot, kad jis yra siauresnio aspekto. Tikrai, taip, tikrai ir taip ir reikėtų žiūrėti antibiotikus. Ir vat yra tokia, mano viena mokytė, tokia profesorės visą laiką sakydavo, kad tai, kad betalaktaminiai antibiotikai su betalaktamazių inhibitoriais yra prieinami geriamąją formą, tai yra tiesiog, na, labai skatina jų neracionalų vartojimą. Taip. Dėl to, kad atrodo tada, nu, čia tabletėlė, čia nieko taip. Tokio, nieko panašaus. Beta-laktaminiai antibiotikai su beta-laktamazės inhibitorium yra patranka ir tikrai nereikėtų pradėti nei iš jo, nei iš to šaudyti iš tos patrankos. Mes prieš keletą metų su Lietuvos klinikinės farmakologijos draugija darėm tokį tyrimą Šiaulių regione, galima jį internete rasti, vertinom, žodžiu, vaikų empirinė antibiotiko terapija, vaikų iki 3 metų. Ir tikrai ten pamatėm, kad labai dažnai pradinis gydymas būna beta-laktaminis antibiotikas su beta-laktamazės inhibitorium, bet kas yra blogiausia, atokios išeitis rodo, kad tie vaikai, kurie taip buvo gydyti, jie po to dažniau sirgo, atkryčiai buvo ir taip toliau. Tai jo, pamirškim, kad antibiotikai yra silpni ir stiprus, ne. Jie yra plataus siauro spektro ir tada pagal bakteriją, pagal jos jautrumą, pagal sukelėją, ir reikia parinkti antibiotiko, o nes ir ligoninį, ko puikiausiai galim gydyti amoksicilinu paprastu, pavyzdžiui. Taip, nes vyraujančios infekcijos iš viso yra virusinės, apskritai bendrai, net ir, o vaikų populiacijoje tai dar daugiau tai iš tikrųjų. Iš viso ir ta, pavyzdžiui, mikrobiotos pakitimai po antibakterijų, tai dėl to ir tas imunitetas paskui visas sutrinka. Taip, o dabar būti. COVID metu, ne, jeigu grįžtam prie COVID, tai vis dėlto yra būtent COVID sukelta pneumonija, ne, tas respiracinis distreso sindromas. Tai kaip tenai, ar visais atvejais jau neskirti, nes virusinė infekcija, ar kažkokiais atvejais dar yra tokių momentų, kad jau skirti tą antibakterinį gydymą? Šitą sprendimą turi priimti gydytojas. Jokių būdų pacientas pats neturėtų nueiti į turgų ir nusipirkti antibiotikų, arba, pavyzdžiui, jeigu turi namie kažkokių likučių vaistų, pradėti pats savarankiškai gerti. Pasibaigusiu prieš 3 metus. Pavyzdžiui, tai visų pirma, šitą sprendimą turi priimti gydytojas. Ligoninėje, kur mes dabar esam, šitą sprendimą neretai priima keletas gydytojų konsiliumas, dėl to, kad kartais priimti tą sprendimą nėra taip paprasta. Kai turime sunkią, nu, ta prasme, net jeigu turime ir vidutinio sunkumo COVID pneumoniją, tokią būklę, kai jau pacientas yra stacionarizuojamas į ligoninę, mes turime galimybę jam ištirti kraują, laboratorinius žymenis, padaryti plaučių rentgenogramą, jeigu reikia ir kompiuterinės tomografijos tyrimą. Ir visų šitų tyrimų visuma mums labai patarė ir pasako, ar yra bakterinė pneumonija kartu šalia virusinės. Dabar ambulatoriškai, telefonu konsultuojant pacientą, aš tai neįsivaizduoju, kaip galima nuspręsti, ar reikia čia tų antibiotikų ar ne. Nu tikrai, labai daug galvoju apie tai ir manau, kad vis tiek net ir ambulatoriškai, jeigu pacientas yra turi gretutinių ligų ir taip toliau, tą sprendimą vis tiek reikėtų padaryti paėmus kraujo tyrimą, galbūt atlikus krūtinės ląstos rentgenogramą ir vertinus. Bet tikrai toli gražu ne visada yra šalia virusinės infekcijos bakterinis komponentas. Ir dar kartą noriu pabrėžti, kad antibiotikų vartojimas profilaktikai neegzistuoja, esant virusinė infekcijai. Chirurgijoje taip. Prieš pjūvį duodam antibiotikų, ar ne? Nu, taip. Ten dar kai kuriais atvejais. Bet esant virusinė infekcijai, profilaktika antibiotikais neveiks.
O makrolidai, jie tai iš viso dar dabar ir imunomodulacinis efektas yra, tai galbūt, pavyzdžiui, jeigu mes turim ir COVID pneumoniją, ten tiek imuniteto viso suaktyvinta, ten citokinai viskas, tai gal tie makrolidai nepakenks? Nu, gal, o gal pakenks? Ne, tai aišku, kad pašaliniai poveikiai ten beprotiški makrolidų. Taip, tai būtent, tai... Kaip pasakyti, jeigu mes tikrai žinotume, kad makrolidai va, turi tokį, tokį ir tokį imunomodulacinį poveikį. Klaritromicinas, pavyzdžiui, ne? Pavyzdžiui, klaritromicinas, azitromicinas, ar ne? Tai mes tada jau seniai jos ir vartotume tą imunomodulaciją. Bet iki šiol šitas klausimas yra neatsakytas, įrodymai yra prieštaringi ir čia yra labai svarbu. Jeigu yra 5 tyrimai, kurie rodo vienaip, o 5, kurie rodo kitaip, vadinasi, nu, tikrai dar yra neaišku, reikia gal bazinio, kaip čia pasakyti, basic research, kaip nu, tai bazinių tyrimų. Bazinio arba tų molekulinių tokių, tyrimų, jo, fundamentinių, kitaip sakyti. Va, gal reikia daugiau fundamentaliųjų tyrimų, aiškinantis tą makrolidų poveikį ląsteliai vėliau, gal dozės mes nenustatom. Taip. Bet kol kas tiesiog, nes makrolidai yra tikrai plataus veikimo spektro antibiotikai ir jie turi visus savo nepageidaujamus poveikius, tai jų skirti taip dėl visa ko džestinkiais tikrai nereikėtų. O ar jūs pati matote, kad COVID, pavyzdžiui, va dabar pandemijos metu padidėtų tas antibakterinis gydymas, kad daugiau skiriama kažkur, gal kažkokių studijų yra, kad vis dėlto pamatė, nes nu, tikrai pasaulis tai jau ištyrinėjęs yra tą dalyką. Tai, man atrodo, tokiom epidemiologiniam tyrimam, studijom, kur pamatuotas yra, kaip čia padidėjos mažiai antibiotikų vartojimas dar truputį anksti, bet tarkim klinikiniai praktikai, tai tikrai vienareikšmiškai matau, kaip padaugėja, vat ir dabar skiriu yra pacientas, kuris turi kitų gretutinių ligų, kaip čia pradžioje sakiau, arterinė hipertenzija, cukrinis diabetas, jam buvo sunki COVID pneumonija ir jisai nuo pirmos dienos pradėtas yra gydyti beta-laktaminių antibiotikų su beta-laktamazės inhibitorium. Nors tikrai tam nebuvo indikacijų ir tada atvažiuoja pas mūsų skyrių, jau tie uždegiminiai rodikliai užaugia dar daugiau, jau yra bakterinis komponentas, bet tada vėlgi, tada jau paciento laukia bronchoskopijos ir tikslinimas, nes jau iš patrankos buvo šauta, tai dabar reikia, nu žodžiu, tai manau, kad taip, tikrai padaugėjo ir mes irgi suskaičiuosim ir pamatysim, kad veikiausiai bus daugiau sunaudoti. O kaip tas rezidentiškumas, sakykime, pačioj Lietuvoje, kaip jisai atrodo, va, dar prieš pandeminį laikotarpį, nes būtent tas perteklinis arba net neracionalus, kai neaišku, ką skiri kam, tai tada va, būtent sąlygoja, tai kaip jis atrodo, kaip Lietuva, kurioj čia daly yra? Jo, kaip pasakyti, čia turbūt ekspertai būtų laboratorinės medicinos gydyti labiau, bet blogiausiai Europai visada atrodo ir vis dar atrodė ir vis dar atrodo tai pietų Europą, ar net ten Graikija, Italija, kur tokie būna žemėlapiai rezistentiškumo, tai jau ten dega raudonai. Labai gerai atrodo Švedija, ne, kur dėl tam tikrų irgi ypatybių taip yra. O Lietuva daugeliu atveju būdavo visur per vidurį. Mes atsimenu, kad vienu metu buvo tam tikrų problemų, bet dabar vis patruputį geriau, blogiau, bet tokia, manau, kad esam vidury kažkur, bet visą laiką gali būti geriau. O tai kaip tą pirmą grandį, pavyzdžiui, ypatingai, nes pagrinde tai, aišku, kai jau stacionare, tai yra dar vienokie dalykai ir visokie, bet būtent kaip ir konsiliumai, kurie aptarė, ar tas antibiotikas skirti, kokį antibiotiką skirti, ar tikrai racionalu. Plius dar galima ir stebėti, ne, nes mes turim tas daugiau valandų, pacientas guli, sakykime, mes priėmime irgi turim 24 valandų stebėjimą, tai irgi neskubama skirti, bet kaip va toj pirminiai grandy, kai tu paciento nematai, ne, ypač COVID-o metu, kai nematai, gal paskambins tau rytoj, o gal nežinia, ne, tai kaip jiems suprasti va tą racionalų, nuo ko pradėti paprasčiausiai? Ar dar skaityti? Ne, tai, nu, tai ką čia paskaitysi, taigi, ta prasme, ir taip visiems aišku. Na, taip. Yra, jeigu pacientui yra įtariama virusinė infekcija, tai nepradėti gydyti antibiotikais, taškas. Man atrodo, čia yra daug sisteminių dalykų, ar ne? Dabar vat Lietuvoje prasidėjo toks dalykas, kaip kursai visiems gydytojams privalomi apie antibiotikus. Taip. Manau, kad šiame dar viskas vyksta šlubuojant, bet po truputį, manau, išsigryninsim ir bijau, kad čia labai lėtas procesas, ar ne? Tai vat pradėsim visi kartu mokytis apie tos antibiotikus, kas kam yra svarbu. Toliau turbūt ir pirminiai grandytas, tas yra svarbu, kad būtų gydytojams prieinama, už prieinamą kainą ir pakankamai greitai galimybę atlikti pasėlius taip pat, tarkim, iš nosiaryklės. Ten yra tie greitieji visokie testai, bet tas yra svarbu. Tada, kad na, gydytojai ir pacientai svarbu, kad būtų motivuoti
leisti gydytojui atlikti tyrimus, nes kartais pacientas ten nenori, pavyzdžiui, duoti kraujo, nes, nu, kam čia reikia, arba nenori, kad jam ten tą pasėlį imtų, tai nėra pati maloniausia procedūra. Tai reikia visų norų ir supratimo. Turbūt gydytojas turi būti entuziastas, kad nori skirti racionaliai ir tada turi kažkaip palenkti savo pacientus į tą pusę. Aš nebejoju, kad tai yra labai sunku įtikint žmogų, kuris prastai jaučiasi, ateiti polikliniką, kad paimtų tą tyrimą. Bet bijau, kad tai nėra paprasta problema, tai ir sprendimai sudėtingi. Būtent tas toks spaudimas, gal ir pačio atsakomybė mediko, kad galbūt bijo, kad jeigu kažkas, ane, ypatingai jeigu vat, tyrimų neįmanoma padaryti, nes yra tokių, sakykime, irgi medicinos įstaigų, kurie tikrai nedaro ar negali padaryti tyrimų, bet ir tas pats, kad ir spaudimas iš paciento kartais, žinoma. Taip. Ir aš galvoju, tarkim, net ir teisinę prasme, ta prasme, kaip labai, kaip reikia gerai apsirašyti tada, kodėl neskiria antibiotiko, nes atrodo visada geriau padaryti, negu nepadaryti, bet nu, tikrai atvirkščiai su antibiotikais yra, kartais yra svarbu neparašyti. Ir mes Šiauliuose, kai darėm tą žodžio analizę, tai susidūrėm, kad yra tokie du poliai, arba vaikai ir jų mamos labai nenori antibiotikų, jokių būdų čia, žodžiu, nuodai žarnyną sugadins, arba labai nori, viskam. Nu, jeigu čia dėl visa ko geriau antibiotikų, vat nuo karščiavimo. Bėrimukas. Jo, taip būtent. Tai tiesiog, nežinau, man tai atrodo, kad tikrai svarbu yra mokyti žmonės ir tų fundamentalių žinių apie vaistus, kad nepamirštume, jog vaistai nedaro stebuklo organizme. Jie tiesiog veikia, pakeičia, sustiprina arba susilpnina natūraliai vykstančius procesus, ar ne? Taip. Kad antibiotikai irgi, jie ne kažkokį stebuklą daro, bet jie gydo infekciją. Kas tą infekciją sukėlė? Bakterija. Kokia jos išraiška? Va, pneumonija, šlapimo organų infekcija, pulinys ar ne kažkoks. Ir vat tada tik suvokiant, tik suprantant, galima daryti racionalų sprendimą. Kad skirti, kada reikia. Taip. O ne šiaip, kad ramiau visiems būtų. Taip, būtent. O dabar dar tokia yra pasaulio iniciatyva, rinkis atsakingai, arba choosing wisely, ne? Taip. Yra, ar Lietuvoje jinai juda kažkur? Mūsų vaikų šiek tiek juda po truputėlį, bet ar, nes čia, kiek aš suprantu, tiek infekcinės lygos, tiek na, bet kas gali iš tikrųjų. Ir tai ne tik antibiotikus apima, bet ir juos taip pat. Taip. Tai ta iniciatyva turi ateiti iš gydytojų, tokia iš apačios kilti. Taip. Tai mano žiniomis tai kol kas kažkokio tokio nevyksta. Tai gal Lietuvoje yra kitų tokių judėjimų, kurie nebūtinai vadinasi choosing wisely, bet nu, tarkim, vietinės ligoninės tikrai jos rūpinasi tais antibakteriniais vaistais yra. Ten turbūt ir ministro teisės aktuose gal net yra numatyta, juk yra infekcijų kontrolė turi stebėti antibiotikų suvartojimą ir taip toliau. Tai tas vyksta, tik tai bijau, kad labai po truputį. Nes pačiose ligoninėse, tai bent, pavyzdžiui, Amerikos patirtis, tai tie stiuarčipai yra antibiotikų, kur ten ir seka, ir žiūri, ir aš žinau, Belgijoje, pavyzdžiui, net gydytojai kasmet gauna išrašą, kiek jie išrašė antibiotikų ambulatoriškai, pavyzdžiui, tai iš karto leidžia tau suprasti, na, kur tu esi, nes iš karto sako, žiūrėk, tu čia kažkaip labai daug prirašiai ten tų, vat, amoksiklavo, pavyzdžiui, čia kažkokio. Tai, o ar tokios iniciatyvos, ar galvojamos, ar jų negalvojama Lietuvoje? Manau, kad kiekviena, ypač didesnėse ligoninėse, tai viskas vyksta skirtingai, ar ne? Aš manau, kad būtų nuostabu, jeigu, pavyzdžiui, dideliai ligoniniai vyktų tokie, kaip vizitacija kažkokia, kur dalyvautų gydytojas mikrobiologas, jis papasakotų apie pasėlius ir nes tas bakterijų pasaulis yra labai įdomus, ten irgi daug niuansų. Gydytojas klinikinis farmakologas, kuris supranta iš vaistų pusės, kas vyksta, gydantis gydytojas, kuris irgi geriausiai pažįsta pacientą, ar ne, ir geriausiai nujaučia, ta prasme, informuotą nuojautą turi. Ir toks pokalbis, tas stewardship, tai yra fantastiška, jeigu vyktų. Kiekvienoje ligoninėje yra savita forma to, mūsų ligoninėje mes tarėmės dėl rezervinių antibiotikų, tokiose didesnėse ligoninėse, manau, tas dažnai vyksta, bet tikrai visada, na, aš manau, kad tikrai, sakau, tie antibiotikai yra tokia jautri tema ir baimė, kad pacientas susirgs dėl bakterinės infekcijos yra pagrįsta, ar ne, nes tikrai greitai gali nublogėti žmogus, bet man atrodo svarbu, kad ir gydantis gydytojai norėtų dalintis atsakomybę ir kažkaip tartusi. Tik tai, tik jie turi gauti gerus patarimus informuotis. Esmė, kad dar turime greičiausiai visi suprasti, kad ateis toks metas, kai jau nebebus
kuo gydyti. Tai aš manau, jau yra. Mes jau esam turėję visi. Taip. Girdėję bent jau apie tokį girdėjo, pacientą. Taip, tikrai, girdėjo, kur gulėjo ten kokioje reanimacijoje, jo, va, taip. Ir nebebuvo kuo gydyti. Tada irgi yra visokių galimybių, nes, žinai, kas tam lapelį parašyta, kad atsparu, tai dar toli gražu nereiškia. Gal ten dozę dar galima padidinti ir kažkokį sugalvoti ar kombinaciją padaryti, bet jau tada, aišku, tikrai reikia tartis. Bet taip ir yra naujų antibiotikų, kurie yra kuriami ir naujų beta-laktamazių inhibitorių ir visokiausių. Bet ta paskata jos kurti yra nedidelė dėl to, kad firmai sukūrus naują plataus spektro arba ten kažkokį specifiškai nutaikytą antibiotiką, jį bus uždrausta skirti plačiai, nes mes jį taupysim sunkiausiam atvejam. Tai tokia, dėl to reikia labai vėlgi čia tokių fundamentaliųjų mokslų, kad prisidėtų, kad tai būtų tyrėjų, gal kažkokie inicijuoti tyrimai, kurie norėtų tirti, na, kad būtų mažiau komercinio interesų ir daugiau. Bet yra kompanijų ir komercinių, kurios vis dėlto imasi tokio nelengvo kelio ir kuria antibiotikus naujus. Aš dabar kažkaip irgi tokią laidą mačiau, kad bakteriofagai netgi ateina, kur, aišku, dar čia tik tai bandomoji versija, bet irgi daugiausia lėtiniam ligom, pavyzdžiui, cistiniai fibroziai irgi vaikams, ypatingai kur atspari, kur ten niekas, kur tie sėdi savo biofilmai ir ten neįmanoma niekam nieko užmušti. Tai iš tikrųjų tie bakteriofagai tokie ir žadantis, bet ten irgi ne ypač genetiniam ligom, pavyzdžiui, sergant ir turint tokį, tai tikriausia labai sudėtinga. Tai žinoma, bet greičiausia tai turi potencialą irgi kažkuriuo metu. Taip. Ir aš manau, kad tie vat, visi nauji biologiniai tokie prieimai, tai turės savo vietą tikrai, taip. Bet na, dar kol kas to neturim. Dėl to dabar reikia racionaliai vartos antibiotikus. Tikrai. Tai ko palinkėtumėt visiems šiuo covidiniu laikotarpiu? Nešioti kaukės, plautis rankas ir pasiskiepyti. Va, dar plovimas rankų iš tikrųjų, tai yra labai svarbus. Taip, labai svarbi dezinfekuoti ir visą ką daryti. Tai čia pirmas palinkėjimas. Ir antras palinkėjimas, na, kažkaip, noriu pasakyti, nusiraminti kažkaip, ta prasme, kad, na, pasistengti, suprasti, kad ne kiekvieną karščiavimą reikia antibiotikais gydyti ir stengtis atrasti bendradarbiavimą su savo pacientu, kad jisai sutiktų, jis pacientas sutiktų racionaliai tirtis ir gydytis, ir tada gydytojas turės galimybę racionaliai ištirti ir išgydyti. Ir gydytojai pasitikėti, jeigu nepaskyrė antibiotiko, tai gal tikrai jo nereikėjo. Būtent, taip. Tai ačiū labai už pokalbį, tikrai. Nuostabu, tikiuosi, kad visiems šiandieną paaiškėjo apie antibiotikus. O daugiau informacijos galite rasti mūsų tinklapyje www.infocovid.lt ir lauksime jūsų kitose podcastuose. Klausykite, žiūrėkite. Iki!